Labadiena, labadiena. Noriu čia tokį videuką susukti ir papasakoti, pakviesti vat, vyrus. Aišku, ne vien vyrai čia ir moteris gali daryti, bet paskutiniu metu vat, užėjo man tokių video iš rusų, kurie daro su tam tikrais ten laideliais, susisuka tokius laidelius ir daro plazmą. Aš po šito video įdėsiu, kas mokat rusų, gerai, įdėsiu, kaip vat, pasidaryti tą plazmą. Netikėtai vakar įdėjau, kada čia tą irgi video ir pasirodo, kad mergaitės, nes aš klausiu, sakau, ar yra vyrų, kurie mokėtų padaryti tokius vat elementus. Nėra tenai sudėtinga. Ten reikalinga cinko plokštelė, ta cinko plokštelė turi būti padaroma išardant batareiką, tą storą tokią batareiką, ar ne, kur mes naudojam tokias storas. Ir ten yra ta cinko plokštelė. Ir reikia turėti porą laidų, kurie yra variniai, variniai laidai. Vienas varinis laidas normaliai susuktas, o kitas varinis laidas susuktas, bet jisai turi būti pakaitintas. Tada jis tampa nano dalelių tuo variniu laidu. Ir vat, tokia konstrukcija padarius, įdėjus į vandenį, druskuotą vandenį su druska, tenai pradeda gamintis plazmą. Pagal visą šitą, ką aš jau žiūrėjau, kiek tos informacijos video pražiūrėjau, tai aš supratau, kad tai yra, vienu žodžiu, nu, kosminė technologija. Kadangi tai yra kosminė technologija, reikia suprasti, kad, kaip aš jau aiškinu, visur yra tos molekulės, visur tie atomai, yra tas eteris, kurie, aišku, panaikino iš Mendelejevo lentelės, yra daug dalykų, apie kuriuos mums buvo nuslėpta, pakavota ir mums neduota suprasti iš viso, kas čia per dalykai dedasi. Tai va, tas žmogus, kuris domisi, jie ten turi irgi Telegram grupę. Ir jie tenai darosi, sakė, rusai vienas kitam pasideda. O dabar dėl ko tas vanduo ir kam jisai reikalingas tas vanduo? Plazminis vanduo vadinasi, ar ne? Bet reikia, sakau, išžiūrėti gerai informaciją, išsistudijuoti ir padaryti. Jeigu atsiras su žmonių, kurie nori daryti, kurie sugeba daryti, po šito video rašot, kas gali padaryti tokius dalykėlius, kitas žmogus, kuris negali pasidaryti, jisai nusipirks iš to žmogaus. Nu, yra visokių, yra ir suprantat, kurie turi daug laiko, kurie neturi savo darbų, bet jie gali, jie turi tas rankas, kaip sakau, ir gali tai padaryti. Susukioti tas vėlutes, paruošti tą mechanizmą, paskui uždėti ant sloikėlio. Suprantat, tą mechanizmą tiesiog pakabinta, kad būtų teisiklingai padarytas ir žmonės, kas nori tas įsigyti. Nu, vat, naudokim savo kūrybą, mėlėjai. Tai dabar kam reikalingas tas plazmos vanduo? Vat aš įdėsiu, sakau, video, jūs patys išklausykit. Aš irgi 5, gal net 8 valandas ant tų visų video praėjau. Nu, reikia tam laiko, aš suprantu, gi negalim praeiti. Man, sakau, man savaitė užtruko, kol aš čia susipakavau, ką čia reikia daryti ir kaip daryti. Tai vat, tai reiškia, kad tos plazmos vanduo yra pradinis dalykas, tai prieš virusus. Paskui prieš visokius ten lūžius, prieš sugijimą greitesnį, netgi daržovių palaistymą daržovės greičiau auga. Ir buvo ištirtos tos daržovės ir vaisiai, kurie buvo palaistyti su tos vandens plazma, visiškai skiriasi nuo biologinių daržovių užaugintų. Tos biologinės tenai turi tam tikrus limitus ir taip toliau vos netoksinės, o tos, kurios buvo laistomos tą plazmos vandeniu, visiškai turi tiesiog nuostabius dalykus. O tai jūs įsivaizduoti, jeigu mes tokius daržovės ir viską valgom laistytų su plazmos vandeniu. Tam pagamintam plazmos vandeniu, nu nereikia, tikrai, aš nežinau, ar ten 5 eurų reikia, ar 10 eurų reikia. Nu, tiem produktėliam nusipirkti, tiem laidam, kad tuos laidus galėt susukti, tas spirales padaryti. Aš jums paskui pridėsiu prie šito video dar įrašiuką. Tai va, reikia užsimti, mėlėjai, niekas už mus nepadarys. O dar jeigu su tuo vandeniu galima ir virusus anuliuoti, naikinti, galima netgi sukurti kupolą apsauginį, va tokių sloikėlių plazmos vandens prisidarom, ir namuose pasistatom 4 kampuos apsaugą. Kas, pavyzdžiui, darbė dirba, pasidarykite tokius flakoniukus, purškikliukus įsipilkit ir apsišlakstykit su tos plazmos vandeniu. Suprantat? Tai yra kosminiai dalykai jau. Aš suprantu, kad gal ir jokingai atrodo, gal čia tie visi eksperimentai, gal čia atrodo, kad mes nupūšom visi.
Nes nenupušo mėlyjei. Kaip mes perėsime penktą dimensiją, jeigu mes nepriminėsim naujų dalykų? Jau ne pirmas žmogus man atsiunčia tokius, va, tokius reaktorius. Man keli vyrai atsiuntė. Netgi vienas iš Norvegijos gyvena irgi pasidaręs va, tokius dalykus visokius, suprantat? Su va, tokiom spiralėm. Nu. Viskas gyvyksta energetiniam lygmenį. Tai mums reikia pradėti domėtis tuo lab, kai sakau, ateinančios lygos, kurie jie nori mums sukelti, bus nebepagydomos jokiom tabletkėm. Bus pagydoma tik tai energetiniu srautu per energiją. Tai vat reikia žiūrėti ir mokintis ir atkreipti dėmesį į šitą reikalą. Vat aš kviečiu jums, aš dėl to įrašau video, aš dėl to praplatinu šitą video, kad kuo daugiau žmonių dalintųsi, kad kuo daugiau žmonių turėtų užsiėmimą. Rašykit komentarus, kas moka padaryti šitą dalyką, kas nori nusipirkti tokį dalyką, kas nemoka pasigaminti. Suprantat? Nu pagalvokit, kiek reikia išleisti pinigų padarant tuos susidedant tas vat, visus laidelius ir už jūsų darbą. Nu, kiekvienas darbas turi būti apmokėtas. Tai vat, suprantat, mėlyjei? Ir pradedam gaminti plazmą. O tas vyras sako, jeigu mes kuo daugiau tos plazmos gaminsim ir visur tą vandenį laistysim gėlės, laistysim savo daržovės, valysim savo namus būtą, mes sukursim visiškai kitokį prostranstvą. Tas prostranstvą tai yra, net nežinau lietuviškai, kaip įsiverčia prostranstvą, tai... Laukas tas visas, suprantate, eterinis laukas. Sukuriam visai kitas vibracijas. Jau velniami tokias vibracijas jau nebetyti. Vaikučius apiplaunam su tokiu plazmos vandeniu. Nuo visokių virusų ir nuo visko. Čia yra labai svarbi tematika. Ir šitą eksperimentą, ir šitą išradimą atrado mokslininkas iš Irano. Ir tas mokslininkas iš Irano uždyka paskelbė vat šitą ir parodė netgi, kaip jį reikia pasigaminti. Jis pats parodė. Ir rusų mokslininkai dabar gamina. Ir tas iranietis dar netgi ir amerikonam visiems pranešė, kad vat yra toks plazmas, bet niekasgi nesidomi. Juk niekas nesidomi pagaminti dideliais kiekiais tos plazmos vandens ir gydyti žmonės. Jūs suprantat apie ką eina kalba? Juk mums reikia sargdinti mus, o ne gydyti. Tai vat, mėlėjai, jungiat savo kosmiškumą, jungiat savo intelektą, jungiat šitą informaciją, domėtis, mokintis, išradimus daryti, daryti ir paskui tikrinti. Vat, kviečiu pasidaryti šitą plazmos vandenį. Jeigu man išeis, aš irgi jį pasidarysiu, jeigu atrasiu tų visų metalinių detaliukų. Nu ir aišku, reikia čia replių, replyčių, aš tokių dalykų neturiu. Nu, santechniką reiks kokį pagalbą, kad išardytų, kokiam juodžiai duosiu, kad išardytų tą batareiką, nes ten reikia turėti žnyplės, nukirpti, perkirpti ir išardyti. Vat ingutė plėjėdė pasidarė, bet aš dar su ją pasikonsultuosiu, kaip jin tą cinko plokštelę padarė. Nes čia reikia batareiką išardyti, čia reikia ir pinsetą turėti, ir replės turėti, su kuo ištraukti, užlenkti, ir tikras pirštinės neįsipjauti atsargiai, kai darom tokius dalykus, teisiklingai daryti. Ir druską kokią naudoti, druska turi būti kamenainaje, tai vadinasi, akmens druska turi būti, o ne jūros druska, be jokių jodidų, kalio jodidų, viską, kiekvieną dalyką atkreipkit dėmesį. Aš jau išstudėjau, aš jau pražiūrėjau, suprantat, mėlėjai, aš visur žiūriu, kiek įmanoma. Visų frontų 360. Žiūriu ir ten, žiūriu ir čia, žiūriu ir ten, kada ateis mūsų papildai, žiūriu, kada ateis mūsų grimaksai, kam išsiųsti, kur nusiųsti, kaip hipnozė, ką išnagrinėti, kokią tematiką paliesti. Ir dar kaip gydytis, kaip toliau save gydyti, kaip plazmos vandenį padaryti. Suprantat, mėlėjai, kuo aš dalinuosiu? Aš dalinuosiu, kad mes tobulėtumėm, kad mes įjungtumėm savo kosminės žinias, kad mes įjungtumėm ir įrodytumėm, kad energija, kad mes esame energijos kūnai. Suprantat? Ir būkim sveiki, būkim energingi, būkim žvalūs ir būkim turtingi. Turtingi viskuom, visa prasme. Turtingi gerais draugais, turtingi prabūdusiai žmonėm, turtingi savo sveikata, suprantat? Ir turtingi visais dalykais, ką mes galim turėti aplink save. Gausa. Tai va, mėlėjai, gero studijavimo, įdedu jums video ir lauksiu komentarų po apačią, kas galės padaryti tokias, kas norės nusipirkti. Vienu žodžiu, jungiam vat, savo visą tą, kaip pasakyti, namų darbus. Gerai, iki ir geros jums dienos. Būkit sveiki,
saugokit savo, save ir savo šeimą. Čia svarbiausias dalykas. Ir kelkim vibracijas. Pakrajau. Palia. Prieim turbulėtųsi tokį. Da, da, atnasitinio centro. Вот здесь звук не нужен. Сейчас умою, как той плазмы с улетентом видео. С улетентом видео, как свикст. Где-то была у меня вот такая еще видяшка тоже. Вот, а вот это вот кубок жизни. Стоит и работает. Да, делает плазму. Она здесь сложная такая по конфигурации, по составу, потому что здесь и цинк, и медь, и наномедь. И там весь все спектры от водорода до меди. И еще более сложные. Вот. Но что на самом деле круто выглядит, это вот это. Вообще, слетентас видео. Пожрите. Это очень ускорено, я могу помедленнее показать. Вот так работает хороший, правильный кубок жизни. Видишь, образуется сначала туман. Внизу, который затем, достигая электродов, а там вот вверху, тут так вот не видно, наверное, на экранчике. Я как, вот, видно вверху, как крутится все, как будто вот да, там да, вот торнадо. Да, видно. Видно наверху. Да. Это аминокислоты, которые, заряжаясь, начинают подтягивать весь остальной наноматериал туда наверх, всю плазму. Вот так зарождается дождь. И вот потом, когда все это коагулируется, начинает выпадать уже вниз в виде осадка. То есть это все вот длится несколько часов, да, вот так вот, замедленная съемка стоит. Да. Вот это и есть чаша жизни? Это и есть чаша жизни, да, вот так она образует плазму. То есть там внизу сначала появляется облачко. А наверху образуются аминокислоты. И это все вот, вот такое вот вихреобразное движение. Аминокислоты – это ира аминоачиды, о которых я говорю, подстатом мусу виса куна и мусу молекулы. Спрантов? Че его ира космос, космос далекас. Если мы устанавливаем эти чаши жизни в два помещения, то мы практически структурируем пространство, да? Да, совершенно верно.